Kiekvienas medis turi širdį, bet ne kiekvienas žmogus turi širdį. Mhm, aš tikiu irgi. Ir čia gyveno Januliškio kaime toksai miškų prižiūrėtojas. Dar jo pronukis tam pačiam kaime iki šiol gyvena Vilkaslaščio kaime. Čia netoli tai pasakoju tokius dalykus, kad kai kaimo žmogus kreipdavosi į tą miško prižiūrėtoją dėl medžio, nu, pavyzdžiui, namo remontui, reiškia, namo statybai, jį labai, labai atidžiai rinkdavosi medžiai. Dabar tai bet ką jauna ir stato iš bet ko, reiškia, iš tų jaunų pušų. Anksčiau tai, reiškia, labai ilgai rinkdavosi, koks medis tinka tai statybai. Na, ir kai kreipdavosi tą miško prižiūrėtoją to medžio, tai tas miško prižiūrėtojas visą dieną vaikščiodavo po mišką ir žiūrėdavo, kokią čia pušį paukoti, ir visų jam būdavo gaila, ir taip jis ir nenuspręsdavo iki galo, taip ir neduodavo iš to medžio tam kaimiečiai. Va, tai pasakoja, kad žmonės tada sulaukdavo progos, kada jis būdavo išvykęs ir eidavo prašyto medžio pas jo sūnų, tai, kuris atlaidžiau žiūrėdavo į visą tą reikalą ir tokiu būdu gaudavo tą medžio. Tai žodžiu, Labanoro giria prieš 100 metų buvo pakankamai saugoma. Kai įkūrė tuos regioninius parkus, juose įsteigė visokias zonas, ten galvojo, kad tai būtų kompleksinės teritorijos, tai pristeigė daug visokių ūkinių miškų, kurių anksčiau nebuvo. Labanoro giriai didžioji dalis miško tai buvo draustiniai, botaniniai, zoologiniai arba landšaftiniai, ir ten apie jokius kirtimus nebuvo vienas kalbės. Čia mišką leisdavo daugiau. Kur su mėgstyni? Kur uniforma? Va tu, ant viršaus. Mes išlipom malėtose iš mašinos. Ai, kad tai apranga, sakė. Savanori. Nu, o dabar iš tikrųjų tai kerta vienoje girininkijoje po 20, po 30 hektarų, o bendrai Labanoro girioje vien valstybinių miškų iškertama 300 hektarų ir dar privatininkai nelabai atsilieka. Čia žiema labai gražu iš tikrųjų. Ir aš kiekvienais metais šitoj va vietoj naujus metus sutikinėjau. Dažniausiai vienas, bet jeigu kas norės kampanijos palaikyti, tai žinot, kur mane surasti. Gerai, viskas, nauji metai čia. Ir va čia užėjus ant kalniuko atsiveria labai gražiai per šoknus upės vingis. Tai mes dabar nueisim į kiekvieną tą vieną gamtos paminklą, vadinasi per šoknus upės vingis. Siekia upėtakių gaudytojai ir Mėželaikis, tai čia sodybą visai netoli turėjo, dabar jo dukra ten gyvena, dailininkė tokia Daina Mėželaikytė. Va, ir Mėželaitis taip mylėjo šitą Peršoknus upę, kad visą poemą parašė, reiškia, Peršoknus archaiką vadinasi. Tai vieną eilėraštį apie Peršokšną paskaitysiu. Su meškere palinkęs prie upelio, ieškojau aš upėtakių gilės, ir suskambėjo mėlynų varpelių, bokšteliai pasistiebė ant žolės. Aš pasirodo pro šakas į tylę aikštelę, lik pro kambario duris, įleidau minkštas purdantį kaip zylę, pukinį saulės spindulį, kuris sparnu užgavo snaudžiančių bokštelių melsvuosius varpelius ir pratisai šio žalio miniatiūrinio miestelio varpų provincijališki garsai žalia pakrantė skamba, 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 dindan, dindan, gražindami į jambą. Va, Peršokšnis archaika, Mėželaitis. O jo, reiškia, tas draugas Vladas, Dautartas rašytojas, jisai apie Peršokšnis upę rašė taip, kad pabuvus prie dievų, kas Peršokšnas, nebereikia eiti iš pažinties. Va. Tai kas iš pažinties nevaikšta, tai galit čia va pabūti ir bus užskaityta jums. Tai, o mes va čia po piešimo akcijos sugrįšim, čia bus laužos riba, tai praleisim šiltai, reiškia, tą dienos pabaigą, o dabar eisim, reiškia, pro tokią vietą, kur matysit daug išverstų medžių. Tai šitą vietą užgavo škvalas šių metų Liepos mėnesį vykęs. Čia dar nebaisiausia vieta, kur jisai viską išvertė, bet
bet reiškia prie pat mano namų, tai ten yra daug labai, reiškia, padaryta žalos, apie 1000 medžių buvo išversta. Ir ten kaip tik reiškia toj vietoj šalia tos kirtavietės, kur mes darysim tą akciją. Aš manau, kad ta plina kirtavietė, jinai turėjo įtakos to škvalo sustiprėjimui, kad jinai ten padarytų žalą. Tai atsiprašau, vienas dalyvis čia. Stanislavai, klausau. Labas. Mes dabar per Šokšnos toj stovyklavietė esam ir keliausim į tą iškirstą mišką, tu gali ten tiesiai važiuoti, kur mes sutartinės gėdojam per... Prie mano namų čia yra, prie kelias. Ten... Nu. Nu, ten yra tik tai milda su stalu, tenai dažus nevošia. Nu. Nu, tai mes greit ateisim, 15 minučių. Nu. Iki tada. Mergina, va, jūsų amžiaus grinai iš epicentro, kur visiškai raudona. Parodysiu ir papasakau, kas ten vyksta. Va, turiu kaip tik atsidarę skaidrę. Realus miško praradimas. Atrodo taip. Čia apšia raudona. Latvija jau raudona, Lietuva dar ne visai. Vokietija žaliausia. O Prancūzijoje čia apšia raudona. Tai va buvo iš to, labai? Iš to bordo. Tai va, kas ten vyksta? O ten vyksta taip. Vienu žodžiu, praktiškai visas brandus miškas išpjautas jau praktiškai nevalaikas yra. Prancūzijoje ar jo regione kažkur ten? Prancūzijos pietinė dalis palei bordo nuo bordo į pietus. Ir likė praktiškai ten vienas kitas grinai tarp plynių ten to miškelio. Sodina grinai kaip kopūstus lysvėm tokiam. Vienintelė mes tą patį filmą žiūrėjom, Girių laukas. Ir po to gaunasi situacija tokia, kad ten, nu, ta mergina sako, 20 metų sulaukia šinioja ir vėl sodina maždaug. Tai, ten, tai ir sakė, tam filme sako, neberasi jaunesnio medžio negu 50. Škotas pasakojo, 40 metų plantacinė miškai eina lauk į trasą, žinai, viskas. Mm. O tai yra kur nors, kur neina į trasą? Katalonija, tas... kosmosas. Katalonija, ne? Kosmosas. Važiuoja visi kalnai vien miškas. Ir be ne vieno plyno kirtimo nemačiau, kur važiavom. Bet jų čia tokia strategija, Katalonija. Ar čia strategija? Strategija ar tik jau... tu tik tai nematei dar? Nu, žinai, kaip pas mus pravažiuotum. Kiek važiavom, praktiškai nesupranti. O ką jie patys šneka? Jie patys šneka taip, kad jie orientuojasi į poilsį, į sveikatinimą miškę. Bet tai valstybinė strategija jų tokia? Sukūrė didžiulį NGO, tas NGO nesi Selvanis, miško globėjo vardas. Ir vienu žodžiu yra taip, ten miško 80% virš yra privatus ir jie ateina pas privačius savininkus. Pirmiausia, jie atrinko visus miškus, kurie idealūs tokiam dalykui kaip sveikatinimui, kurie brandžiausi ir visa kita. Jo, kaip pas mus buvo, panašiai su Natura 2000. Ir po to situacija tokia, susitinka su savininkais ir jiems šneka. Sako, jums nereiks vargs, jums nereiks kirst miško. Jūs tik pasirašykit, kad jūs sutinkat gauti iš mūsų pinigus. Viskas. Ir jie daro didžiulį fundraisingą kompaniją, kreipiasi į visas privačias didžiulės kompanijas ir žino tą galimybę, kaip tą padaryti. Ir jie gali tą pristatyti, kaip tą daro jie. O, vat juos pasikvies, būtų faina, ne? Į tą pačią, kur sakėm konferenciją, kur galvojom apie tą sveikatas ir visas daryti ir, ir tokias idėjas, ta prasme, kad tu pasiūlintum, žinai, kad ne tik idėjas, bet ir įrankis jau. Nu. Bet ten veikia viskas, ten didžiulis išvystytas ir vienu žodžiu, ten nemaža dalis miško, aišku, irgi tokie iki 100 metų, bet yra ir labai brandžių. Ir vienas žiūrėkas geriausiai yra atrinkta ir sako, mes išpirkinėjom 25 metų į priekį dabar sutartį sudaromą, paskui sako, toliau darysim. Ir didelis kiekis tikrai, ten ta Katalonija su ta Costa Brava, ten pati ta vertingiausia rekreacinio požiūrį Ispanijos dalis, lygis jos ten nu, tikrai atrodo puikiai. O tai šita, tai žodžiu, tas miško globėjas, ne žodžiu, už viską, už judiną. Bet finansavimo, bet net ne valstybė. Privatų. Privatų taip. Finansavimą ir moka privatiems savininkam, kad nekirsto, pasirašyti. Pasidaro sutartis X metų. Ir finale susiorganizuoja grinai tą miško terapijos, tai yra miškai grinai, miško terapijos ateinėtas, yra miško terapijos, būtent miškas tam skirtas, ir ten vyksta tie visi organizuojami, tie visi takai, viskas, tos visos ir pinigai eina trim dalim, viena dalis savininkui, kita dalis eina ten kažkaip į biudžetą ir dar viena dalis metro organizacijai, ten tiksliai neatsimenu, bet vienu žodžiu, kad jie gerai ten sutasi. Aišku, privataus kapitalo finansavimas eina grinai kaip ir labdara. Nu, žodžiu, lita ir perės. Aš lita ir perės. Ne tai, kad tik sutrikinės. Tai mes kaip ir šnekėjom, kad reikia su miško savininkai šnekėti ir daryti atskirą bendryją ir tuo pačiu metu vienu metu viską daryti. Ir sutrikinėti, ir tartis, ir fundinti, ir viskas visai kaip tik išeina. Tai iš esmės, jie... Ir identifikuotis, ką tu nori. Tu prasme, nusistatyti pats, kurios tu plotusi prioriteto tvarka išsiperki. O svarbiausia, kad susidarytų masyvai ir išsisaugo tos brandžius, natūralius miškus nu priori. Ir dar vienas dalykas. Vokietijos situacija fantastiškai atrodo.
Kas vyksta Vokietijoje, tai nerealu. Pavyzdžiui, šiaurinė Vokietijos dalis aplink Rostoką yra didžiulė teritorija. Tas visas regionas, kur gaunasi, kad yra irgi ten keli tūkstančiai ežerų, miškas brandus ir jie tą mišką praktiškai visą paskyrė sveikatinimui, realiai pagal mediciną. Miško terapija, miško sveikatinimas, ne tas Forest Bathing, bet ten jau pagal mokslo eina daug. Ten jau tokia rimtesnis projektas, ne? Ar valstybė? Kad praktiškai didelės valstybės dalies, o tas regionas grinai eina į tą. Čia Bavarija ar kita? Čia ne Bavarija, čia viršui prie Baltijos jūros, Baltijos pakrantė. Bet vienu žodžiu, ten labai rimtai dirba ir buvo tas profesorius, akademikas ten tas, tai ten visi jo klauso, vienu žodžiu, ten kongrese atsimenu, ten tas jau kertinis toksai. Nu, jame jau ten metų nemažai, virš 70, bet nu, labai rimtai žiūri. Parodžiau situaciją, kas Lietuvoje darosi, tai ten už galvos įsusėmė, žinau. Sako, kaip šitaip gali būti. Na, nu, dar sako, su tais lapais. Na jo, paskui ne į kamerą daugiau pasakysiu. Gerai, nu tvarkoj, einam, paskui daugiau bus. Nes čia pirmieji įspūdžiai Stanislovo grįžusius Ispanijos. Kaip vadinasi konferencija? Vat ką tik grįžom, pirmas tik susitikom, tiesiai į gyvai. Forest and its potential for human health. O kaip lietuviškai išvertus būtų? Miškas ir jo potencialas sveikatai. Mm-hmm. Tai vienu žodžiu potencialas yra didžiulis, tai ką gauname biudžetą iš medienos yra mažytė dalelė realiai. Mm-hmm. Galim skaičiais paskaičiuoti ir pagrįsti. Nu, bus gerai. Net įdomu ir šokiruojantis skaičiai bus. Nu gerai, bus daugiau, pasidalinsim daugiau, ką sužinojo, ką išgirdo. Na, va, tokie va brandus miškai, ką čia matom. Kai virsta va į tokius, ką va matom čia, tai yra tragedija valstybės, nes lauksim virš 100 metų. Oi, nu gerai, ką su spalio 13 Labanoro žygio metinėmis vėl va susitinkam, žiūrim, kas toliau. Kokiais metais iškėlėm kas rapinį kirtimą, šiais metais einam į viziją. Jo, jau reikia į viziją ir įrankius, ir konkrečius įrankius. Bet, reiškia, pas jūs nėra žmonių, kurie paruoštų normalią informaciją apie tą pažintinį taką, nes prieš tai čia stovėjusiam stende buvo tiesiog lentelė pakabinta, kaip matuoti medienos kubus įvairių medžių rūšių, nu, kad vaikai pasimokytų matuoti medienos kubus. O šiaip dauguma yra tušti, kur galėjo užkabinamą plakatą, neuždegti ir viskas. Ir čia šitie nauji stendai pastatyti prieš pat uždarant tas miškų rėdijas, kai sujungė vieną įmonę, reikėjo greitai įsisavinti kažkur pinigus išleisti. Reiškia, tai pristatė daug tuščių stendų, tai nu, aš galvoju, pabandysiu pats paruošti informaciją, pakabinti, žiūrėsiu, nuplėš. Bet va, kaip iš tikrųjų be reikalo pinigai ir išleidžiami, nes šitiem stendam pagaminti tai tiek medžio sunaudota, kiek reikėjo tų medžių nukirsti. Ir už darbą sumokėt jau, už darbą urėdiją moka, tai irgi iškertamų miškų. Tai žinot, kai paskaičiuoja, kiek reiškia urėdijos išleidžia tiem vadinamai pažintiniam takam, tai jau geriau padaryti pažintinį taką, kur nereiktų, reiškia, tų lentinių visokių takų, tik tam, kad tą mišką išsaugot, nes taip išeina, kad reiškia pažintinis takas daromas tam, kad reiškia kitur galėtų iškirsti mišką. Ir dabar netrukus prieisim tokią kirtavietę. Ta kirtavietė yra ypatinga, nes ten iškirstas miškas yra nelegaliai pagal Europos Sąjungos reikalavimus. Nes ten yra buvo iškirta Europos Sąjungos svarbos buveinė, vakarų taiga vadinasi. Mes irgi turim taigos Labanoro giriai pasirodo. Na ir kai išskyrė, inventorizavo mokslininkai 2011 metais tas vertingiausias Lietuvos miškų buveinės, aplinkos ministerija 8 metus nieko su jom nedarė, paguldė į stalčių, bet ta informacija buvo vieša ir urėdai stengiasi būtent pirmiausia iškirsti tas vertingiausias miškų buveinės, nes žinojo, kad bus kažkada saugoma ir žinojo, kad bus uždėta apsauga ir negalės kirsti, tai stengiasi iš anksto iškirsti, kol dar neįsiteisėjo tas apsaugos statusas. Lygiai taip pat elgiasi ir privatininkai. Tai taip gavosi, kad per tuos 8 metus Lietuvoje iškirsta didžioji dalis tų vertingiausių Lietuvos miškų inventorizavo tam, kad iškirsti. Reiškia, nebūtų inventorizavę, nebūtų žinoję, kur tie vertingiausi miškai, tai dar būtų jie pasilikę. Dabar parkų darbuotojai daro iš naujo inventorizaciją, tikrina, kas buvo anksčiau išskirta, tai sako, trečdalis yra jau iškirsta visai tų vertingiausių buveinių, o kita dalis miškų tai yra tiesiog sugadinta visokiais kirtimais, kad jau netitinka tų kriterijų, jau reikės ieškoti kažkur už saugomų teritorijų ribų, dar likusių kokių nors miškų, kad vėl galima būtų išskirti vakarų taigus, arba žolių turtingus eglynus, arba dar kokius plačialapius miškus, kurie yra patys natūraliausiai.
miškai. Tai va tam va, toj kirtavietėj, kur mes piešim, tai praeitais metais mes ją pagerbėm sutartinių gėdojimų. Reiškia, buvo susirinkę apie 100 žmonių, vienas net iš Suomijos buvo atvažiavęs, mes ten gėdojom sutartinės, nu, šiais metais tradiciškai vėl kažkoks kitoks renginys. O kitais metais aš planuoju gauti leidimą iš urėdijos atsodinti, reiškia, šitą iškirstą plotelį, bet ne taip, kaip paprastai miškininkai sodina daržą eilėjim, ten reiškia vienos rūšies medį, bet kuo įmanoma didesnė medžių įvairovė ir kuo ten įvairiau, reiškia, pasodinti skirtingo amžiaus, kad reiškia atkurti, reiškia, tą natūralų mišką vietoj to iškirsto natūralaus miško. Tai va, netoli mes čia esame. Tai... Galėtų kiekvieną čia taip papasakot, ką Kelmo. Na davai, paimprovizuojam. Ką šitas sako, Kelmas? Taip, čia matote susimaišiusią žmonių mintis ir jausmų susimaišiusius tą pramonės raudoną, tokį dūmus besiskleidžiančius, užėmusi šitą visą pasaulį. Ir dar kažkur mėlynas dangus šviečiasi, ta tokia... Tyras, lengvas lengvumas, žmonių pajūtimas, gamtos, dangaus ir žemės. Ir jis skverbės, jis ryškėja, eina link vidurio ir patruputį viską užims. Pramonė sunaikins. Gerai, sekantis. Kas čia? Austė, komentuok. Taip, aišku, negalima pasisavinti minčių svetimų, bet čia kaip improvizuojame. Improvizuojame, tai čia yra prarasta vaikystė. Taip, va, širdis, nėra tuščia širdis meškučio ir nebėra medžio. Ir, bet vis dar tas meškutis baltas, jis dar tiki. Ir kad čia medžiai auks ir va, Andrėjus kitais metais žada užsadinti čia mišku viską. Tai at vėl meškutis bus su pilna širdimi. Ir jisai neliūdnas šiaip. Ir jis neliūdnas, jis mato šviesią. Na gerai, einame toliau. O kas čia? O, čia konstrukcija pasaulio. Čia mano tėčio. Tavo tėčio, tai tavo tėtis tikras menininkas. Nu. Ką pasakė žmonės šituo piešiniu? Labai gerai išanalizuoti viską. Labai kompleksiškas, labai gilus darbas. Aha. Net trimatis. Čia, trimatis, taip. Tai va, irgi jo, trimatis, matot. Dvi dalis. Viena tokia yra pakankamai paprasta, žemiška ir aiški. Ugnis, širdis, vartojimas, žemės, supiešinimas. O va čia, va šita pusė, va čia yra gamta. Va čia yra viskas, ne viena sluoksniai, ne viena reikšmiškai. Čia sluoksnis po sluoksnio, medis po grybų, grybas po samanom. Čia daug paslapčių. Čia yra labai daug paslapčių ir va šitą darbą perprasti, nežinau, ar čia visi gebės. Ne visam, ne visiem, ne visiem. Tik švarios širdies, gerai, einam toliau. Dar matome jaunieji menininkai toliau tapo Labanoro Kelmus. Ką jie norėjo pasakyti? Ką visuomenė nori pasakyti šitais piešiniais, šitais kelmais? Prašom ekspertę Austę. Tube. Prašom, pakomentuokite. Taip, mes kaip ekspertai... Ateiname pakomentuoti jūsų vidinę būseną. Taip, nu čia būsena visiškai nesugadina. Čia yra visokių spalvų gyvenimą. Tarsi matom, nei juoda, nei balta, viskas, visos spalvos. Ir jos tęsės, matot, jos išeina iš rėmų. Jos eina va čia visur aplinkui ir tęsės ir plečiasi. Ir tam nėra ribų. Mes matom, kad mūsų planetai nėra ribų ir mūsų poreikiui gyvai aplinkai nėra ribų. Ir mūsų bandai tas ribas sudėti, bet kaip matom, mes iš šonus visur einam, plečiamės. Viską, plečiamės, tai kaip vėžį naikinančios gerosios lastelės. Lastelės žudikės naikina vėžį. Gerai, einame prie sekančių piešinių analizės. O, čia, šalia, kaip tik. Taip. Čia dabar vaikai, kad jūs sudėti, nu gerai, žiūrim, ką tu čia nais. Nu, nuostabu. Taip, čia yra mūsų, čia vaiko išraiška, kaip jis nesupranta vartotojiškų saugusiojo pasaulio. Čia yra tiek papačios spalvų, tiek visko, bet ant viršaus tiek tokios
siūlų, raizgalinę susipainiojusius, kuri visai nėra reikalinga, ar ne? Ir va, ir ją ištrina, matėt, ir ją trina va šitą visą raizgalinę, išvalo, kad liktų tik tai spalvos, tik tai gražu ir tyra. Tai va, bandom išvalyti visą šitą, kas mūsų pasaulį uždengia. Visas zūks, visas mums. Va, matot, ir jau darosi lapai. Spalvos plinta toliau. Spalvos plinta ir skleitasi. Įdomu, kad piešia Andrius. Aš mačiau, jis labai buvo susikaupęs. Taip, Andrius. Bet aš jo nebematau. Andrius piešia ten anoje pusėje, bet gal jis... Man atrodo, ten buvo tiesiog sos. O, pažiūrėkim, Austė, pažiūrėkite, ką jūs galvojate apie šitą piešinį? Ką jis kalba apie mūsų vidinę realybę? Kadangi matote šitas... Šita paletė, šitas kelmas, jis yra toks pasirinktas aukštesnis, ar ne, negu visi, ypač... kad mes va taip ryškiai iš tolo šviestume tą raudoną spalvą, tą sos finalą, žiburį, ar ne, patys kilus, labiausiai kelmas iš visų iškilęs. Kaip, kaip žiburį šviestumų, parodytų, kokia yra realybė ta baisi situacija ir kad mes ją galim pakeisti, kad spinduliuotų iš tolo ir kad visi pamatytų, kas vyksta. O žiūrėkite, va šitas kuklus kelmas ir toks, toksai, gan sakyčiau, minimalistinis. Oi, tai čia, žinokit, va, jie buvo labai susisieję. Čia yra žiburys. Taip, taip. Ir čia kelmas, žiburys. Kuris pradeda spalvintis. Jis vėl atgyja spalvas. Jisai nuo to žiburio įgyja spalvą. Taip, jis atpažįsta, kad palauk, kažkas, na taip, čia reikia žydėti, reikia šviesti mėlyną, žalią, geltoną ir vėl atgyja viskas. Nu gerai, palaukit dar čia nais kelmų, šitas kelmas. Nu dar keletą kelmų dar turime užbaigimui. Ką čia matote? Na, čia toks labai, sakykim, vienas labiausiai tiesioginis piešinys, labiausiai tiesioginis, jis išviesi, išreikšta, ar ne? Kelmas visas raudonas, realybė ta mūsų, ar ne, vat, kas ir atplaišos, byrančios, raudonos, ir šaknis visus išlaužytos. Bet vis dar kažkur čia yra ta žalia ir debesis, saulė ir ne. Ir rudeniškas medis spalvotai nusidažęs. Ne krauju, bet rudeniu. Va toks labai tiesioginė, žinote. Žiūrėkit, dar turiu vieną tokį labai keistą piešinį. Aš nežinau, ar tam ta asmenybė stabili. Tuo aš tau pridėsim. Tuo ateisi man vaidomu. Nu, žinot, visas asmenybės šia atėjusios kažkiek stabilios, tai gali būti labai paveiktos nuo šitų įvykių. Taip, čia taip. Oi. Tai, nu, vat, matot, šitas menininkas. Taip. Čia reiktų psichiatrą. Čia labai vertinti. Taip, tai, nu, jie apima labai vairūs jausmai šitą piešinį piešiant. Ir nuo liūdėsio jausmų, ir nuo panikos, ar nepasėdint tam plinam kirtimį. Bet, vat, jis kažkur gale turbūt taip tieškia per vidurį tą geltoną spalvą. Ir vis tiek dar matosi, kad dar mato tą, vat, žiburį kažkur va ten, va tą raudoną toli šviečianti. Dar galima į tą tiesos kelią atvės, dar į tą gražų rytojų. Man atrodo, kad... Nu, paskui pakomentuosiu. Gerai. Dar vieną kokį kelmą. O, šitas. Šitas. Nu, čia gyvenimo ratas, visas, viskas verda, ar ne? Viskas verda. Taip, tai gimsta, miršta, tai čia viskas... Gimsta ir miršta ta natūrale mirtimi, ar ne? Galbūt čia aplinkui toks sunkus ratas apibrieštas raudonas. Nežinom, ką šitas menininkas turėjo pasakyti. Galbūt va tas nenatūrali mirtis, o gal kaip tik. O čia va viduje viską žalia, mėlyna, verda tas natūralus ratas gimimas. Ir šitas kelmas lygiai taip pat, jis po šaknimis jis yra gyvas. Jis dar teikia gyvybę viskam aplinkui. Tai čia va tai turbūt ir bandoma. Gyvybės pasakyti. Ratas. O čia žiūrėkit, čia labai irgi labai sudėtingas piešinys, va tas, kur tas matote su balta juoda. Nežinome, irgi čia psichinė būklė, kokia menininko buvo šita piešiant. Taip. Taip. Taip, labai aiškus. Trys raidės, trys taškai. Žinot, trys taškai tai yra daug taškis, tai yra ne. Čia yra dvi gyvatėlės su nuliu. Gyvatėlė, taip. Gyvybės, ar ne, žalčio, baltiški žalčiai, netgi baltiški žalčiai. Žalčiai, tada nulis gyvybės ratas ir tritaškis, ratas kad tai nepabaiga, kad tai viskas. Tik tai viso ko pradžia. Viso ko pradžia ir va kitais metais šitie kelmai planuojama, kad va taps žalia gyre po truputį, ar ne? Tai. Nu gerai, supratom, žodžiu, bendras toksai vaizdas, kaip po vilties yra ir dar kaip sakant, va čia nais ryšys su kitais aktyvistais iš kitų.
Papasakokite, kas čia. Kai ką jūs čia matote? Matote, mum, kaip pasakyti, nereikia. Bet jis toks karingas gana, ne? Pažiūrėk. Labai, čia, žinot, dar nepasiduodantis toks. Mm-hmm. Matot, mum nereikia žiūrėti, kaip pasakyti, žiūrinti tą šviesią ateitį, bet mes turim matyti realybę. Tai va čia žmonės ir mato, kad čia dar jiems skauda. Mes neturim pamiršti, ar ne, kad čia dar kelmai iškirsti, kad vis dar skauda. Ir kad ir labai gražus pašinėjai ateitis ir visa kita. Bet visa ateitis gimsta iš to, kad va, mes prisiminėm va šitą įvykį. Ne? Mes matom tos kelmus. Tai va čia irgi atkreipimas dėmesys į tai, kad... Monika, kur tavo piešinys? Ir reikia užbaigti tai dar kokiu vienu kelmu analizu ir užteks. Taip, analizai. Ir šitas toks, kokia žiūrė, kokia? Oi. Kokios? Gyvytės. O! Taip, nu čia jau turbūt visi suprantam, ar ne protėviai, ar ne mūsų šalinės. Gyvenimo medis. Taip, gyvybės medis. Ir visiškai dar tokia graži vieta išsirinkta kelmukas. Žiūrėkit, atrodo, kad specialiai sudėta samonos, ar ne, drožės, viskas. Visas gyvybės vakas, viskas. Ir čia va, mūsų galiausiai kūrienė, mūsų protėvių šaknys. Labai gražu. Taip. O, jėtų. Kas yra čia, ne, medis, ryšys, svarbiausia. Mm. Kas man padeda vat, visą tai išlaikyti. Gerai, kur Monikos? Monika, kur jūsų psichologinis portretas? O, čia jau žmogus, žiūrėk. Nu va, matot, žmogus ir medis, sąryšis, ar ne, mes nepamirštume, tik ant kelmų paaižom. Mm. Bet žmogus ryšys, kartu, gyvybė. Žmogus, medis. Taip. O, kokių čia taikinys, aš jau matau, jau čia taikinys, jau nusitaikysim, aš supratau jau. Aš jau galima pasiūrėti. Surinkimo taškas gausis. O, geras. Dar, dar, matot, kilnojamas. Ir jau šitas, taip, visiškas taikinys, ar ne? Aha. Ryškus. Tyras. Toks ryškus, aiškus, į ką, be jokių pašalinių... Žiūrėk, suvesta taip, ne? Viskas susiveda. Viskas susiveda. Ir mes jį dar galim paimti ir neštis kaip žiburių su savim, ar ne? Mm-hmm. Tą tokį taikinį, į ką. Į ką. Taip. Nu gerai, šitą linksmą gaidą ir baigsim. Kaip nelaimėsim? Ta kurti ugnį žmonių širdyse tikrai reikia bet kokią formą. Tai tikrai, tikrai labai ačiū, kad atvažiavote. Ačiū Jums, kad organizavot, subūrėt šitą progą.